Ką sako apie krepšinį žmonės? Pralaimėjome, ne mes. Tai ispanai prakniso sidabrą. Tai jau tikrai taip. Jo, sakom, lemba, aš kitaip norėjom sidabro. Auksas. Dvi draugės kalba, nesuprantu, kaip vyras su 2 inkstais gali sakyti, kad neturi pinigų nupirkti man žiedą su deimantu, ką? Melagis. Ateina valstybinė mokesčių inspekcija į įmonę, prieina prie sekretorės, įėjusi patalpą, sako, laba diena, kur šiuo metu yra direktorius? Sako, šiuo metu jis dirba su dokumentais. O sako, kodėl iš jo, žiūrėkit, kabineto, kur parašyta direktorius dūmai rūksta. Nu, matot, jis degina dokumentus. Dirba su dokumentais, geras. Sako, užsimk tuo, ką tu iš tikrųjų mėgsti ir tu niekada nedirbsi. Valgysi irgi retai. Ir niekada nevalgysi. Sako, dar geriau nei stiprios kavos puodelis iš ryto žadina toks momentas, kai eini į vonę ir mažuoju kojos piršteliu kali į stalą. Siaubinga, taip, teko mums patirti. Taip, šito negalima skaityti. Dar vienas. Krokodilas Gena taip gėdėjusi savo vardo, kad visiems prisistatinėja paprasčiausiai Lacoste. Ar Kostė dar toks yra. Sako, panelė vaikinui, su kuriuo neseniai susipažinu, sako, nu bet kaip tu gali teikti, kad tu perfekcionistas, jeigu pažiūrėk pas tave, koks namuose bardakas, nu tai čia siaubingai, čia yra savartynas. Bičas žiūri, sako, nu tai kas, bet čia yra idealus savartynas. Na ir aš dar vieną turiu. Lektorius, reiškia, paskaitoje. Mes žinome daug neiginį išreiškiančių žodžių bei jų junginių, bet niekada jokioje kalboje nerasite, kad 2 teiginiai reikštų neigimą. Ir balsas iš galinių sulų. Aha, žinoma. Aha, žinoma. Geras. Kalbasi 2 telefonu, sako, sveikas, o ko tu, sako, toks piktas dabar, ko čia nervinės? Sako, gal dėl krepšinio? Ne, nenervink. Sako, nu tai kas tau yra, ko čia toks nervingas iš pat ryto? Sako, pirmiausiai, tu mane pažadinai. Jo, pažadinau, atsiprašau, šiaip į darbo telefoną tau skambinu. Nu ir pabaigai, jeigu jūs pasiuntė ant 3 raidžių, nu žinokit, skriskit į Goa.